po to vakarykščio laimėjimo? Nėra tai, ko dėl jo atsigauti, nes tai vakar labai blogai žaidėm, bet tai nereiškia, kad mes nesistengiam, kad mes specialiai varam įtinėjom ar tai darėm kokių laidas. Tai yra tai tiesiog visi atidavė tai, ką galėjo tai dieną ir tiek. Ką atsigavom, tai stengiamės. O paties akimis, ko trūksta komandai, nes kiek visų klausimų? Visko tai trūksta, visko. Bet aš tai dar kartą tai noriu pasakyti, kad mes tikrai stengiamės, o rezultatas yra toks, koks jis yra. Ir... Ar dar užteks jėgų ir motyvacijos? Turi užtekti. Tai tu atsakymu iškurtas nežinojimas, ką daryti aikštelį, nes mes matom, kaip jūs kovojat ir visą kitą, bet tarsi nežinot, dėl ko. Iškurtas nežinot. Ką reiškia, tai nežinom, tai dėl ko? Dėl Lietuvos, bet nežinot, kaip, turiu omeny. Kur problemas galbūt yra? Jo. Problemų žaidimo, tai čia galima daug tai analizuoti. Vieną dieną pataikom, kitą dieną visiškai nepataikom. Aišku, visi atsina rungtynės su Ispanais, kur buvo, sakykime, geriausias tai mūsų rungtynės. Ir mes patys tai žinom ir tai tikėjomės, kad šiam čempionate bus dar tai geresnių rungtynių. Nu, kol kas jų tai nėra, nu, tikėkimės, kad rytoj vėl bus. Turi dabar tikslas yra garbingai užbaigti čempionatą, bet iš tikrųjų tikite, kad galite pateikti? Dar yra bent viena teorinė galimybė, mums reikia tai tikėti ir mes tikim ir mes, sakykime, tiek rūbiniai, tiek autobuse tai kalbam, kad galim, bet tai tik mums reikia kažkaip persilaužti ir reikia tai manyti, kad tai bus rytoj. Ispanai taip pat nedemonstruoja gerą žaidimą. Šokios irgi problemas? Nežinau, tai jūs klauskat Ispanų. Bet jūs analizavot varžovus, matėte? Dar ne. Dar ne. Ačiū. Ačiū.